Mes grįžtame į studiją, į specialią 24/7 laidą, kur aptarėme antrojo savivaldos rinkimų turo rezultatus ir prie mūsų prisijungė viešųjų ryšių ekspertas Mykolas Katkus. Labą vakarą, Mykolai. Labą vakarą. Pirmiausia, Rasuolės vėl paprašysiu pasižiūrėti, gal yra kokių naujienų rezultatuose. Taip, tai Vilniaus mieste suskaičiavus 15 apylinkių vis dar laimi Remigijus Šimašius, 54% turi. Gerai, kas ten dar Klaipėdą pasižiūrėkim. Klaipėdoje Vytautas Grubliauskas, dabartinis meras, 55%, bet suskaičiavus 14 apylinkių iš 54. Panevėžio mieste dabartinis meras Rytis Mykolas Račkauskas vis dar laimi. Suskaičiavus 11 apylinkių iš 29, jis turi 59%. Lazdijai mums buvo labai įdomus dėl Ausmos Miškinienės, tai pasižiūrėkim, kas ten darosi. Lazdijose Ausma Miškinienė išlaiko nemažą persvarą, 60%, suskaičiavus 20 apylinkių iš 30. Aha, ir dar beje Visaginas irgi įdomi situacija dėl to, kad ten Dalia Štraupaitė siekia būti perrinkta, bet suprantu, kad keičiasi tas rezultatas, ar ne? Taip, suskaičiavus 9 apylinkės iš 16, Erlandas Galagus 58% turi. Prieš Dalia Štraupaitę. Mhm. O partijos, kiek dabar jau renka tų merų? Čia mes jau kažką irgi turim, ar ne? Socialdemokratai turi 9. Pirmaujančius. Taip, valstiečiai turi 6, konservatoriai 7, tvarka teisingumas 5. Ai, dar rinkimų komitetai 8 kol kas turi pirmaujančius. Gerai, tai mes grįžkim dar prie Vilniaus situacijos. Mykolai, mes čia su Vytautu aptarinėjom šiek tiek tą strategiją rinkiminę Artūro Zuoko ir Remigijaus Šimašiaus. Nežinau, turbūt nesuklysiu, sakydama, kad tokia iki maksimumų buvo įkaitusi atmosfera paskutiniasias tas dienas ypatingai. Ir čia ta tokia pasirinkta įdomi taktika lietimo, tapšnojimo, erzinimo vienas kitą. Ne vienas kito erzinimas buvo iš vieno. Apie taktikos tavo tokia maksimalus įkaitinimas, nors jaunystė atsimenu ir labiau kaitindavom, dar kai dirbau su politika, čia dar tikrai nebuvo maksimalus. Čia dar yra, ten, kaip ten, nesmurtinio pasipriešinimo būdai daug visokių egzistuoja, tai tikrai būtų galima. Artūro Zuoko strategija buvo paprasta, jam reikia pakeisti stalą. Kadangi dabartinis stalas jo netenkina, jis neturi jokio matematinio šanso nugalėti, elgdamasis taip, kaip jis paprastai elgėsi, jis nusprendė, kad visą reikia lentą apsimesti, kad žaidžiam šaškėmis. Ir vienas iš jo turbūt jo skaičiavimai, jeigu taip žiūrint logiškai, buvo tokie, kad pono Šimašiaus dalis rėmėjų turi neteiti, o vienas baisiausių dalykų, ko lietuviai nemėgsta, tai kai žmonės pykstasi. Ir kai barasi. Čia yra Grybauskaitės reitingai nuostabus pavyzdys. Baisiai mylima, susipyksta, bumt, vėl biškai nebesipyksta, vėl po truputėlį pakyla. Tai Remigijus Šimašius bartis nemoka, jam nesiseka tai daryti, Zuokas ten atrodo žymiai organiškiau ir dėl tos priežasties Zuokas tiesiog užsiėmė jo erzinimo ir provokavimo taktiką, ką jisai pakankamai, kaip čia pasakyti, sėkmingai darė. Dabar, kad tai papiktino dalį žmonių ir kurie solidarizavosi su Šimašium taip, bet tai bendrai sukėlė kažkokio tokio palagano nesveikumo atmosferą, kurie dalis žmonių, ypatingai tų, kurie pirmam turė pasirinko balsuoti ne už Remigijų Šimašių, pavyzdžiui, čia ypatingai kalbėjo apie konservatorių rėmėjus, jie galėjo sakyti, klausyk, abudu jie tokie patys, abudu tokie, aš nenoriu su jais, nenoriu už nieką balsuoti ir eikit velniop, užbrauksiu sąžiningai du langelius velniop ir panašiai. Taip, ir tas tikrai matės ir socialiniuose tinkluose ir pasižiūrėsim įdomu, kokie bus šiandien rinkimų rezultatai. Iš kitos pusės tikrai Zuoko kampanija buvo šį kartą žymiai geresnė negu prieš 4 metus, kai jinai buvo nesuprantamai kvaila. Nu, ta prasme, jisai ten antram turi apkaltino kažkokiais tarptautiniais žodžiais apkaltino Šimašių esantį savanaudžių, bet kažkoks ten buvo labai, labai keistas dalykas. Dabar jisai tikrai vis tiek bandė atakuoti, bandė erzinti merą. Meras kovose, Šimašius labai gerai kaip vienytojas atrodo, kovose jis atrodo gerokai prašiau. Jisai Šimašius bandė kabintis jo tą visą tą reikalą. Dabar kitas tik tai problema yra ta, kad jeigu tas skirtumas tarp jų būtų buvo kokie 6-7%. Ir jeigu Lenkai ir Rusai turėtų tendenciją balsuoti ne už savo kandidatą antram turė, jeigu tai būtų bet kuris kitas Lietuvos miestas, Zuokas tikrai turėtų, pasakyčiau, visai rimtesnį dalyką. Dabar jis jam reikia atkovoti vis dėlto 15% balsų ir atkovoti tos balsus, susirinkant neįtikėtiną koaliciją iš Lenkų, Rusų, Uspaskicho Rusų, konservatorių ir dar, kad dar neteitų dalį Šimašininkų. Nu, toks labai, labai sudėtingas būdas. Dalios Grybauskaitės šiandieniniai pasisakymai turėjo įtakos jūsų manimų rinkėjų apsisprendimų. Nu, tai pamatysim to, jeigu turėjo neigiamos įtakos. Taip, ta prasme, labai, labai tiesioginė agitacija turbūt buvo, ar ne? Šiaip
balsavau už neteistą. Šiaip, jeigu visai atvirai, tai ne, negalėjo turėti rimtos įtakos jokios, nes žmonės mėgsta apsispręsti paskutinę dieną ir Dalios Grybauskaitės požiūris ir Artūro Zuoko yra išsakytas viešai tiek kartų, kad čia nieko kažkaip ypatingai naujo nebuvo. Agitacijos draudimas yra sugalvotas dėl kitų dalykų, negu tokių pasisakymų ir čia vis tiek buvo paslėpta, vardas nebuvo įvardintas, formaliai nebuvo pažeista. Čia tik šiaip nustebino, kad ponia Grybauskaitė taip kaip čia išėjo savo tokio subtilumo rūbo ir įstraukė juodą diržą. Aš kažkaip negabėjau. Tokio baisaus vaizdo dar negabėjau prisiminti. Ir dar paskui įspyrė kandidatui prezidentus, kuris pasinaudojo, man regis, nenorėdamas, kaip čia sakyti, Skvernelis, nenorėdamas griežtinti savo tos reiškės situacijos, kuriam tikrai nėra palankiai, jis sakė, aš dabar nekomentuosiu, pakomentuosiu pirmadienį. Tai va, tai Grybauskaitės, aš tikrai nemanau, kad čia kažkokios lemiamos įtakos vienai ar kitai pusiai. Esminis klausimas yra, kiek Zuokui pavyko vėti į balaganą tokį ir rimtai persvarstyti, kad galbūt geriau Zuokas daugiau žmonių. Aš asmeniškai manau, kad jisai tam tikrai padarė labai daug, beveik viską, ką galėjo. O tai, kad konservatoriai kaip ir neišreiškė paramos Remigijui Šimašiui, išskyrus Ingridą Šimonytę, kuri tokia turbūt asmeninė čia išsakė poziciją, leido suprasti, kad jinai palaikys. Bet šiaip visa konservatorių partija, ką galėjo Remigijus Šimašius pasimti. Žinokit, aš manau, kad yra labai senas kerštas. Per praeitus Seimo rinkimus į antrąjį turą labai daug ryšėjo konservatorių kandidatai ir liberalų kandidatai. Konservatorių elektoratas sąžiningai atėjo ir prabalsavo už liberalus. Sažiningai. Konservatoriai antrame ture, atsiminama, buvo sutriuškinti ir jie buvo sutriuškinti tose vietose, kur matematiškai liberalų ir konservatorių balsų būtų užtekę. Atsiprašau, tam ateimui. Tai ir kitas dalykas, na, iš tikrųjų, įtampa tarp Šimašiaus frakcijos ir tarp konservatorių frakcijos Vilniuje tikrai buvo didžiulė. Tai man reikės, konservatoriai pasirinko tokią strategiją, kad jie pasiuntė, na, Vilniuje populiariausią Šimonytę, populiariausią savo veidą, apskritai populiariausią savo partijos veidą Šimonytę. Dar ten paragino savo kelis garsius rėmėjus įsakyti Šimašiui paramą Liudo Kontrulio, ten raštai buvo labai cituojami aktyviai. Bet oficialios paramos neišreiškė, nes jiems paskui vis tiek norėjo pasilikti atviras rankas, elgtis toje koalicijoje taip, kaip jiems reikės. Vytautai, prašau. Tai tas, kad konservatoriai kaip partija, kaip kažkoks kolektyvinis kūnas neparėmė atvirai Šimašiaus, tai čia yra visiškai logiška. Jie yra konflikte, jie yra giluminiam, fundamentaliam, ideologiniam, politiniam, kokiam tik norit konflikte, tiek Vilniuje, tiek nacionaliniu mastu. Tai čia tas visiškai aišku, tiesiog organiškai to negalėjo padaryti. O dėl Zuoko ir Šimašiaus tos dvikovos, dėl Zuoko ir Šimašiaus tos dvikovos, tai man, tiesą sakant, čia Mykolas daug kalbėjo, daug ir įtikinamai kalbėjo apie ten tą Zuoko strategiją ir taktiką, stalo apvertimą, balagano sukūrimą, bet man atrodo, tai iš esmės irgi ir net nu, toks patyręs politikas kaip Zuokas, veikėjas toks, jisai negalėjo nesuprasti, kad vis dėlto jisai realių šansų neturi. Ir tiesiog čia buvo toks daugiau, aš nežinau, čia daugiau jisai taip triukšmavo, tiesiog iš principo kėlė triukšmą ir tiek. Čia kaip jis sakė, aš savo, kad pateksime Eurolygą, kovosime iki galo. Aš nežinau, tiesą sakant, koks čia buvo tik apskritai dalyvavimas šituose Vilniaus mero rinkimuose ir dėl tarybos. Koks tikslas buvo Zuoko, nu, aišku, realus tikslas, realiai ką jis galėjo planuoti, tai taryboje. Kažkiek užsikabinti už tarybos, išlikti politikoje, Vilniaus politikoje tarybos lygių, o savo asmeniškai, nu, aš nežinau, vis tiek jisai matyt, negali be tos politikos, projektuoja dar kažkokią savo ateitį, bet jinai tikrai nebuvo siejama, manau, su Vilniaus mero posto laimėjimu. Ar yra kokių naujienų, Rasuolė? Nieko, viskas tas pas, ar ne, tie patys rezultatai. Kalbėjom apie tos konfliktus ir kad kartais niekaip negalima perlipti ir perėti, sakykime, tų savo principų kažkaip tai, bet visgi pasirodo įmanoma. Ir čia yra Panevėžio pavyzdys. Panevėžio pavyzdys, kur prieš antrą rinkimų turą vyrė nuožmi kova ir vieną gretą prieš dabartinį nušalintą ir korupciją įtariamą merą Rytį Mykolą Račkauską stojo seni ir atrodo visiškai nesutaikomi priešai, tai yra konservatoriai ir nuožmus jų kritikas Povilas Urbšys tapo sąjungininkais. Pasižiūrėkime reportažą. Namo, namo, Urbšy, eik namo, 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 Urbšy, eik namo. Nuo tavo teisybė sugrius greit valstybė, važiuok jau namo. Taip, konservatorių partijos Panevėžio skyriaus pirmininkė su kolege apie kandidatą į Panevėžio merus Povilą Urbšį dainavo prieš pirmą rinkimų turą. Bet prieš antrąjį tą pati konservatorė spaudė Urbšių ranką ir kvietė savo partijos gerbėjus už jį atiduoti balsą.
Pačią tą rinkimų naktį mums paskambino man Povilas Rupšys ir savotiškai pasveikinęs ir iškart pasiūlė susitikti ir dėrėtis kalbėtis apie tolimesnę ateitį, kaip bus. Tai čia buvo iniciatyva iš judėjimo kartu, iš Urbšio judėjimo. Urbšys iš konservatorių kritiko virto politiniu partneriu. Galima nuvesti miesto sakykime, atsinaujinimą, taip vadinamą, su korupcinės bylos šešėliu. Mūsų žmonėm nebuvo lengva apsispręsti, bet toks yra sprendimas. Jisai turi 4 mandatus, mes turim 5, prie mūsų gal dar kažką jungsis. Bet tai nėra blogai būti toj valdžioj, jeigu tu eini su gerais, normaliais ketinimais. Mūsų tikslas yra vienas – vienyti antikorupcinę, daryti antikorupcinę koaliciją. Jau gegužio vakarėlis susirinko, jaunimėlis po mokyklos po darbų, pailsis labai smagu. Tačiau antikorupcijos koaliciją kuriančių konservatorių sąraše trečias įrašytas ir į tarybą pateko korupcijos byloje teisiamas Vitalijus Satkevičius. Vyriausioji rinkimų komisija yra panaikinusi jo neliečiamybę. Jinai baigsis Vitalijaus Satkevičiaus pergalė ir, man atrodo, nekelia abejonių, kad tas žmogus tikrai nėra nei korumpuotas, nei susitepęs. Po antro rinkimų turo Panevėžio politikai susivienijo prieš Račkauską, kuris yra įtariamas korupcijos byloje. Buvo bandoma formuoti iš ankstinę nuomonę žmonių, kad mano kaltumu ir tokiu būdu apsunkinti galimybės būti perrinktama tai kadencijai. O komiškiausia situacija – valstiečių. Seimo pirmininkė Rima Baškienė suskubo pasisakyti už Urbšį. Mano argumentai labai paprasti. Aš turėjau galimybę su juo dirbti. Mišrioje Seimo narių grupėje 4 metus. Aš ir šioje kadencijoje su juo dirbome kartu. Jo asmenyje matau kaip aktyvų politiką, todėl ir mano pasakymas toks, kad jeigu būtų galimybė balsuoti, aš balsuočiau už Povilą Urbšį, už tą žmogų, kurį pažįstu. Bet partijos vadovo nuomonė kitokia. Kiek man teko šiandien ryte klausti partijos lyderio, kaip mes elgiame su Panevėžiu, tai aš gavau tokią informaciją, kad mes neremėme ne vieno kandidato. Matome tiek vieną kandidatą, tiek kitą kaip pakankamai probleminės asmenybės. O partijos Panevėžio skyriaus pirmininkas, paties Ramūno Karbauskio padėjėjas Deividas Labanavičius, rankomis dėl koalicijos sukirto su įtariamuoju Račkausku. Pasirinkimas toks, na, nėra pats geriausia tarp žmogaus, kuris įtariamas korupcija, ir tarp žmogaus, kuris iš tiesų, sakysim, konfliktais, keldamas konfliktus nuolat, na, galbūt kėlė savo žinomumą. Bet prieš rinkimus, kai reikia dalintis valdžia, visos nuodėmės atleidžiamos. Mūsų požiūrės, kaip ir, kad ta valdžia tai nėra blogis, jinai bet kokiu atveju reikalinga, tik tai kokia ta valdžia. Dar daugiau sumaišties įnešė premjeras Saulius Skvernelis. Panevėžyje pasirodžius reklamai, kuris irgi už Urbšį. O įtariamas korupcijos byloje ir perrinkimo siekiantis nuo pareigų nušalintas Panevėžio meras iš ankstinės valdžios dalybą sako stebėjęs su ironija. Mūsų ir visa kampanija buvo, mes turbūt vieni iš nedaugelio, kur buvome už Panevėžio atsinaujimą, už kažkokias, už projektus, už idėjas mes rodėme ir siūlėme. Visi kiti tai, reiškia, kad kokie mes blogi, visos kompanijos pagrįstos, kaip mes viską blogai darom, kokie mes blogi ir taip toliau. Toks purvo pilimas praktiškai. Korupcija įtariamas Panevėžio meras pirmame rinkimų ture surinko beveik 30% rinkėjų balsų. Povilas Urbšys kiek daugiau nei 18%. Beje, po rinkimų ir Povilas Urbšys gali tapti įtariamuoju. Panevėžio prokuratūra pradėjo tyrimą dėl ikiteisminio tyrimo duomenų paviešinimo. Urbšys šioje byloje jau apklaustas. Tai štai tokia vat situacija Panevėžyje ir gal jau kažkokių naujų turime ir iš Panevėžio ir iš kitų. Situacija Panevėžy nesikeičia, ponas Račkauskas pirmąją užtikrintai 59% turi. Čia yra suskaičiavusi 18 apylinkių iš 29. Vilniuje irgi situacija nesikeičia, Šimašius taip pat laimi. Jau 36 apylinkės iš 151 atsiuntė savo duomenis. Ir senato trupis tarp Puzdoko ir 56% prieš 42. Toliau... Lazdijai tie patys, kur... Lazdijose Ausmo Miškinienė triuškina, taip, 62%. Suskaičiavus 23 apylinkės iš 30. Klaipėda. Klaipėdoje
Klaipėdoje beveik pusę apylinkių atsiuntė duomenis, Vytautas Grubliauskas 55% pirmauja. Va, gerai, jeigu mes grįžtume prie Panevėžio situacijos, čia gal nereikia nagrinėti tos konkrečios, bet apskritai ta situacija, kada rinkėjas renkasi, nežinau, blogiausiai iš geriausiai, arba tiesiog jam visiškai nelabai svarbu, kas ten su tuo meru vyksta arba kas su tuo kandidatu vyksta. Yra būtų kandidatai, čia nei žuvis, nei mėsa, čia nei mėsa, nei žuvis. bet aš gal dar tavo pasakyčiau, kad tas Panevėžio STT, turbūt pareigūnai, vaidina esminę vaidmenį politikoje Panevėžio nuo pono Matuzo laikų. Ir tada buvo konservatorių miestas, labai sėkmingai ponas Matuzas tenais laikės ir tai pradėjo imti tuometinis STT vadovas ponas Rupšys, kuris dabar čia irgi turi tų pačių reikalų. Nuo to laiko ten niekas nesikeičia. Taip, už kiekvienus kaimyviškai svarbių kūno vietų ten buvo daryta dalykai, žmonės buvo laikomi, paskui buvo išteisinti. Na, ten vyko kažkoks balaganas krepšinio čempionato kontekstai, kurių suprasti iki šiol mums turbūt yra sudėtinga, kas ten vyko. Faktas tas, kad kaip ir niekas nekaltas, bet kažkodėl kažkas vyko. Tai dabar aš manau, kad vienas dalykas šio konservatoriai turbūt jie pasinaudojo progą, labai džiaugiasi šito visų Urbšio ir Račkausko konfliktų, ypatingai kai būdų įtariamieji. Jie puikiai pasinaudojo progą susilpninti nugalėtoją, nes bet kuriuo atveju konservatorių parama neduos tokios stipraus mandato pono Račkausko ir ten susilpninti šiek tiek jį. Kitas dalykas, aš neslėpčiau, kad manau dar čia tam tikras yra reabilitacijos klausimas. Ponas Urbšys iškilo kaip principingas kovotojas su konservatorių vagystėmis. Čia toks jau buvo tas visas šūkis ir moto, tai dabar konservatoriai, tai kai jis priema paramą iš savo tų vagių konservatorių, tai gal tie konservatoriai ne visai tokie ir vagys, ir gal čia kokios kitos jėgos veikia ir panašiai. Tas visgi tas vieno miesto, vieno daržo reikalus nuėjom. O jeigu kalbėtume šiek tiek plačiau apie teistus, prisidirbusius, kokius nors ten bylose minimus ir visa kita, ir vis tiek vat, juos bandoma išgelbėti. Žiūrėkit, bet čia matote, yra vis dėlto turbūt situacija tokia. Nacionaliniuose rinkimuose Lietuvoje nėra koreliacijos tarp ekonominės padėties ir tarp rinkimų. Miesto rinkimuose koreliacija tarp ekonominės padėties ir rinkimų reikės panagrinėti po šių rinkimų, man atrodo, yra labai visiškai akivaizdi. Ta prasme, Lietuva gyvena 10 metų ekonomikos augimo laiko, per tuos 10 metų pas mus ekonomika augo, natūralu miestai susirenka daugiau pinigų, yra mokesčių ir ES investicijų ir natūralu, kad visose miestuose gerėja šiek tiek gyvenimas ir tu turi būti valkiūnas, kad tu išbarstytum paramą vat, visiškai taip, vat, nu, turėjau ten su švedės pradėti kariauti, kad išbarstytum paramą. Ir labai daug merų, kurie nebuvo visiškai beviltiški, jie sugebėjo save sėkmingai persirinkti, nesvarbu, kas jie tokie būtų buvę. Taip, bet ir mažose miesteliuose pasižiūrėk, kiek padidėjęs yra pirmo turo pergalės. Ir dabar, vat, aš, pavyzdžiui, bent jau ką žiūrėjau, reikėtų dar panalizuoti, bet labai daug kur laimi tiesiog seniau sėkmingiau šiek tiek dirba merai. Tai aš manyčiau, tas vat, ūkinis veiklos failas ir apskritai, kiek aš mačiau tyrimų. Nebejotinai administracinis resursas, ne visur jis vienodai stiprus yra, bet tas ūkinis veiklos failas ir tai, kad žmonės renkasi administratorių, kuris gali būti, čia yra vėlgi nereikia daug žiūrėti, yra Estijos, yra Lenkijos pavyzdžiai, kuriuose sėkmingai dirbantis tie administratoriai merio, kurie per daug nesusipolitikuoja, juos perinkinė ir tas visas, vat, pavyzdžiui, ten STT arba kažkoks kitas kišimasis, nu, jisai vietoje matomas labai skirtingai, aš neseniai turėjau pokalbį su Druskininkiečiu, kuris mane apšaukė ir sakė, Vilnius bando mus nuimti mūsų merą, mes dabar iš dvigubo jėga įginsime. Mobilizuojame. Ir tai yra tas pats žmogus, kuris turbūt Vilniui balsuotų už Remigijų Šimašio, ne už Artūrą Zuoką, ar ne už kokio nors Palucką, dar ką nors. Tai būtent toks pats elektoratas, kuris sakė, jūs nesuprantat nieko, kas čia vyksta, mes čia ir viską matom geriau ir atsikabinkit su savo tais teistumais, čia viskas gerai. Ir iš tikrųjų yra savivaldybių, kur apskritai labai įdomi situacija. Aš turiu omeny Anykščius, kur rinkėjai renkasi tarp dviejų labai įdomių personažų, galiu pasakyti, vienas prieš rinkimus buvo išvestas STT agentų, kitas prieš kurį laiką teisinosi dėl to, kad neva pirko paslaugas iš moterų. Tai aš siūlyčiau gal pasižiūrėti reportažą. Yra toks posakis – užsiaugino gyvatę užantyje. Ši amžius glūdinta frazė turėtų neduoti ramybės Klaipėdos merui Vytautui Grubliauskui. Jo vadovaujamos savivaldybės įstaigos lėšomis buvo reklamuojamas tuometis Klaipėdos jūrų uosto direkcijos vadovas Arvydas Vaitkus. Jūsų visos svajonės, jūsų visi norai sekančiais metais išsipildytų. Šiuose rinkimuose Vaitkus tapo pagrindiniu mero varžovu antrame rinkimų ture. Ta, ką girdžiu iš žmonių, jog labai daug žadama, labai daug metų mažai padaroma. Uoste aš neįsivaizduoju situacijos, kurioje būtų galima pažadėti ir nepadaryti. Tai manau, kad mūsų esminiai skirtumai yra šitoje srityje. Už valstiečius Klaipėdoje balsavusiems rinkėjams iš netikėtumo gali atvipti žandikaulis. Aš nesu valstiečių žaliųjų partijos narys, nesiruošiu į šią partiją stoti. Visi septyni asmenys, kurie tapo miestos valdybės nariais,
jie nei vienas nėra partinis. Nei vienas, nei kitas daugumos taryboje neturi. Teks ieškoti paramos. Auksinio balso savininkė laikoma Seimo nario Naglio Puteikio vadovaujamos centro partijos atstovė Klaipėdos taryboje Nina Puteikienė. Be deryboms moteris pateikė ultimatumą. Vytauto Grubliausko personaliai, tai iš tikrųjų eičiu į koaliciją, jeigu jisai atsisakytų teikti savo šeimos Klaipėdos pilies džiazo festivalio paraiškas finansavimui iš Klaipėdos miesto savivaldybės biudžeto. Čia turbūt aš asmeniškai bet kuriuo atveju žiūriu bet kokį kalbėjimą, bet kokias derybas, bet kokius susitarimus, būtent vertybinių pagrindų, programiniais dalykais, o ne kokiais nors emociniais aspektais. Vaitkus kaltinamas interesų konfliktu. Žiniasklaida skelbė, kad Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos rinkiminiai kampanijai 44 tūkstančius eurų paukojo tarpusavėje verslo santykiai susiję asmenys, užsiimantis baltarusiškų trašų krova bei pervežimu ir veikiantis Klaipėdos uoste. Teigiama, kad Klaipėdos uoste dirbančių verslo įmonių vadovai rėmė ne partiją, o Klaipėdos komandą. Opoziciniai socialdemokratai kreipėsi į specialiųjų tyrimų tarnybą, prašydami įvertinti, ar šioje schemoje nėra atviros korupcijos požymių. Abu vyrai tylėjo. Aš puikiai suprantu, kad reikalavimų yra nedaug, bet jie yra nemenki. Valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis yra užsiminęs, kad Vaitkaus nesėkmės atveju savivaldybės rinkimuose jam gali būti pasiūlytas ministro postas. Matėme, kas kandidatavo dėl mero posto Klaipėdoje, tai ponas Grubliauskas ir ponas Vaitkus, ir koks dabar yra tas rezultatas? Suskaičiavus 25 apylinkių rezultatus, Vytautas Grubliauskas pirmauja 55%. Nors klaipėdiečiai, kiek man yra tekę su jais bendrauti, labai jau nepatenkinti buvo pono Grubliausko valdymu. Kaip čia paaiškinti? Na, labai sunku pasakyti, nesant klaipėdiečių ir negyvenant tam. Apskritai, ten buvo visada liberalų tvirtovė Klaipėda. Ten buvo Gentvilo galbūt tvirtovė, kurią paskui perėmė Grubliauskas, tada liberalai sugebėjo tarpusavėje susi... Ten, aš kiek suprantu, politinis elitas buvo labai nusivylęs ir verslo elitas buvo labai nusivylęs pano Grubliausko kandidatūrą ir nuolatos bandė susitarti dėl kokio vieno bendro kandidato, bet vienas kandidatas buvo nesėkmingas ponas Paulikas, kitas kandidatas ponas Gentvilas jaunesnysis nesugebėjo įtikinti, kad jis yra kažko geresnis, tada Grubliauskas išėjo ir sukūrė savo rinkimų komitetą ir ta ponas Vaitkus galų galėjo nusilenkę ir nuėjo taip pat žinoma politinė figūra, aš manau, jisai tikrai galėjo būti ir konservatorius sąraše, ko gero, ir tų pačių liberalų sąraše, jisai nusprendė nueiti susidėti su valstiečiais, kas ko gero ir kainavo tam tikras lubas, nes valstiečiai vis tik tai šiuo metu yra... Nusprendė ir buvo prispaustas. Labai nusprendė ir buvo prispaustas. O šiaip tai, dėl Klaipėdos, aš atkreipčiau dėmesį tik tai visi tą mažą aktyvumą ir antrajam, ir pirmajam turė. Tai rodo, kad tiesiog daugelis rinkėjų buvo pasimetę ir numoja ranka. Čia vienas iš lemimų faktorų, manau, buvo ne tik Grubliausko figūra, bet ir apskritai liberalų tas subirėjimas visiškas. Ir košė po to. Trumpa pertraukėlė, taip pat grįšime ir pratęsime mūsų laidą. Likite kartu.